tikrai nekas. Vadim. Draugai, jūs pamenat, aš jums prieš gerus metus jau sakiau, kad noriu pradėti keliauti ir aš nusprendžiau iš tikrųjų, kad minimum kartą į metus keliausiu ir tai bus ta diena, kada aš esu gimęs. Tai reiškia, praeitais metais aš savo gimtadienį švenčiau Barcelonoje, šiais metais mes nutarėm švęsti mano gimtadienį jau Italijoje ir mūsų kompanija, didelė kompanija, devyniese. Apsukam, apsukam! Mes nusipirkom bilietus ir išskridom į Neapolį. Iš tikrųjų, mes skridom su Ryanair'u, bet iš Kauno, ir bilietus pagavom labai labai gerus. Vienam žmogui pirmin atgal kelionė kainavo vos tik tai 60 eurų. Pasirinkom Neapolį, kadangi mūsų laikas buvo labai ribotas, mes nusprendėm būtent keliauti kažkur, būtent tokia didelė kompanija, man atrodo, 4 ar 5 savaitės prieš būtent tą kelionę, ir pasirinkimas bilietų kainų atžvilgiu, aišku, buvo labai nedidelis. Bet mes žinom, kad Neapolis, šalia Neapoliaus yra Pompėja, yra Vezuvijus, suprasme, yra daug lankytinų vietų, tai nusprendėm, kad būtinai važiuosim tenais. Išsinuomavom mes be abejo tenais į ne viešbutį, o didelį butą, kadangi mūsų buvo didelė kompanija, mes išsinuomavom didelį 3 miegamųjų butą, už kurį sumokėjom žmogui, išėjo per 3 naktim, išėjo 96 berods eurus. Butas buvo labai geras, nors jisai buvo ir tokiam priemiestyje, čia maždaug gal 30-40 minučių važiavimo ir ėjimo iki Neapolio centro. Bet būtas buvo labai geras. Na ir kadangi mes keliavom, kadangi mes kaip turistai leidom tenais laiką, tai mes tik tai atvažiuodavom, permėgadavom, papusryčiaudavom ir dingdavom iš to būto. Rakinkit duris. Duris rakinkit. Davai, Giovanni. Vienas. Du. Trys. Ok. Iš tikrųjų, tai kada mes atvažiavome į Neapolį, kada jau mus iš oro uosto pasitiko taksi ir pradėjo vežti link mūsų namų, mes šiek tiek nustebom. Aš pamačiau daug lūšnynų, aš pamačiau labai daug negražių namų, labai daug purvo, labai daug tokio visko, sakykime, negatyvaus, ir aš galvojau, kad kažkas čia ne taip, kažkas čia labai keisto. Išlipom mes iš taksi ir supratom, kad mes esam tokiam rajone, kur turbūt aš nelabai norėčiau vienas atsidurti naktį arba su savo žmona, gerai, kad mūsų kompanija buvo gan didelė. Na, bet galvoju, tiek to, čia buvo vėlyvas vakaras, sekančią dieną mes nusprendėm pakeisti savo nuomonę, mes anksti ryte atsikėlėm ir prieš pat savo kelionę į Vezuvijų, į Pompėją, mes nusprendėm papusryčiauti. Ir mes nustebom, žinokit, mes išeinam, jau buvo dienos šviesa ir mes eidami link tos kavinės, mes pamatėm labai daug išmatų šunų, niekas jų nerenka, tenais nėra tokių tradicijų arba iš vis tokio, sakykime, turbūt įstatymo. Labai daug tiesiog maišų su šiukšliam. Ir pamatėm tokį vaizdą, kai tiesiog pirmam aukšte atsidaro langas, žmogus iškiša maišą su šiukšliam, išmeta, uždaro langą ir viskas. Labai daug šiaip purvo, labai daug neprižiūrėtų namų, langų, išdaužtų langų, labai daug neprižiūrėtų pastatų. Mes papusryčiavom ir mes pavydėjom toliau. Vienas iš mūsų tikslų Italijoje, tai būnant Neapolį, be abejo, buvo nuvažiuoti ir pamatyti du dalykus. Tai numeris vienas, tai be abejo, tai yra Pompėja, tai yra miestas, kuris buvo sužlugdytas ugnikalnio. Ir iš tikrųjų, tai jisai mane nelabai nustebino, aš galvoju, kad šiek tiek didesnį mums įspūdį paliks, bet šiaip gražu, viskas tvarkinga, viskas iš tikrųjų prižiūrėta, labai gerai viskas iškasta, labai gerai iš tikrųjų prižiūrėtas, sakykime, visas tas miestelis, labai gražu, bet tokio wow įspūdžio nepaliko. Bet draugai, smetame, kad jūs pasižiūrėkite į jų raumenis, pasižiūrėkite į jų kojas, į jų presą, į jų sparnus. Prasme, jeigu tada buvo tokie raumeningi žmonės, kodėl dabar jų nėra? Nu, tu prasme, kodėl dabar be chemijos tas yra neįmanoma? O jeigu tada jie nebuvo tokie raumeningi, tai jie realiai tada neturėjo nieko
iš žinių būtent anatomijos. Pasižiūrėkit, jie žino, kaip atrodė preces, jie žino, kaip atrodė triceps. Ir iš karto po Pompėjos mes nuvažiavom pasižiūrėti antro dalyko, kurį aš labai norėjau pamatyti Italijoje, tai aišku buvo Vezuvijaus ugnikalnis. Ir tai iš tikrųjų buvo kažkas neįtikėtino. Privežau autobusas ten maždaug iki kažkokio to aukščio ir apie 30 minučių jau lieka jums patiems pakilti būtent į tą ugnikalnį. Ir mus jau atvežė į tokį aukštį, kur debesis buvo šiek tiek žemiau, negu mes stovėjom ant kalno. Ir kuo daugiau mes kilom į viršų, tuo debesų matėsi vis daugiau, tuo žemiau tie debesis buvo. Ant horizonto iš tikrųjų matėsi būtent tas pats Neapolis. Beje, Neapolis yra antras pagal dydį, jeigu aš neklystu, miestas Italijoje, tai yra maždaug 4 milijonus žmonių talpinantis miestas, tai maždaug kaip 2 šiuolaikinės mūsų Lietuvos. Ir miestas labai atrodo įspūdingai, ypač nuo tokio aukščio. Pirmą kartą aš buvau ant ugnikalnio viršūnės ir iš tikrųjų vaizdas tiesiog nustebino ir suprantat visą tą mastelį, jūs matot tuos kalnus ir suprantat vieną dalyką, kad nu, jūs esate tiesiog maža skruzdėlė, jeigu taip pasižiūrėjus iš šiek tiek bent jau aukščiau. Eikit, draugai, eini taip šlaitu ir galvoji, o Jozus, kas eini ir galvoji, kas čia toks vieno pažįstamas veidas? Eini ir galvoji. Nukris ant tavęs ar ne? Kaip likimas nuspręs? Bet šiaip tai geriau nežinau, atveičiau. Josi, palauk! Pats ugnikalnis viduje, nu, ten nieko iš tikrųjų nepamatysi, rūksta kažkokie tai dūmai, nesuprasi, mes juokavom, kad ten kažkas šašlą kepa ir tiek. Bet vat, būtent tas pakilimas ir būtent tas vaizdas, kuris atsivėjo, tai iš tikrųjų jisai atperka absoliučiai viską, absoliučiai visus vaizdus, atperka, kuriuos prieš tai mes matėm Neapolį, kuris galbūt nelabai mums ir te patiko. Taip kad, draugai, jeigu būsite Neapolį arba jo apylinkėse, į Vezuvijų būtinai nėra tai brango, iš tikrųjų super, neįtikėtinas reiškinys, neįtikėtinas vaizdas, būtinai jį aplankykit. Ei, nu, tai jūs sakykit, ką norit, bet šis šuo tikrai buvo prieš tai žmogum. Žiūrėkit. Jis tikrai moka pozuoti geriau, nei mes visi kartu sudėjus. Kalbėk už save. Savo 4 metų YouTube'o patirties. Simau, iš tiek. Tu žinai, kiek pas jį pro jį turistų praeina. Eik, su juo tai net nesilyginu. Pažiūrėk, opa. Tobikai, ai, geras. Žiūrėk, kiek charizmo, žiūrėk, kiek laikų iš karto man video surinko. Eina savo. Kadangi Neapolį mes praleidom tik tai keletą dienų, 2 pilnas dienas, jeigu būti tiksliam, tai antrą dieną mes neturėjom jokių didelių planų, šiek tiek linojom, mes žinojom, kad oras gali šiek tiek mums sugadinti bendrą vaizdą, tai mes nusprendėm tiesiog be jokių planų išvykti į Neapolio centrą, pasižiūrėti, kaip ten žmonės gyvena. Nuvažiavom metro, beje, metro yra tiesiog baisus, jisai yra po žemė, bet jisai yra tiesiog neįtikėtinai baisus. Neapolio centras. Kol mes ėjom nuo metro stotelės iki pat centro, aš tiesiog buvau pasibaisėjęs. Žiūrėkit, čia yra, pavyzdžiui, degalinės tokios. Kabinetas. Čia, žinokit, niekas nerenka šuns išmatų, pavyzdžiui, absoliučiai niekas. Vieną tik tai žmogų matėm, kuris rinko, bet jisai buvo apsirengęs normaliai, dabar jis visiškai kitaip atrodo. Čia tiesiog vien šuns šūdų yra neįtikėtinas kiekis, tiesiog neįtikėtinas. Niekada negalvojau, kad tokį vaizdą pamatysiu būtent Europoje ir dar Italijoje. Sakyčiau, galbūt kokia nors Indija, Nepalas, dar kažkas, bet Italija. Mes buvom nustebę, mes tikrai buvom šokiruoti, mes tikrai to nesitikėjom. Pats Neapolio centras, jisai nėra toksai didelis, kaip galbūt aš galėčiau pagalvot, bet ten buvo iš tikrųjų gan švaru. Tos aikštės buvo gan prižiūrėtos. Nesimatė jau tokių, sakykim, didelių maišų, didelių pilnų konteinerių su šiukšlėm. Tiesiog viena kita nuoroka valiojasi ir viskas. Pats miestas nėra gražus viduj. Mes aplankėm ispanų kvartalą, kuris yra labai siauras ir yra sakoma, kad tai yra vienas iš pavojingiausių Neapolio rajonų. Bet vėlgi, įspūdžio nepaliko, kadangi mes jau prieš tai matėm priemiestį Neapolį, bet jeigu nuvykus tiesiog į Neapolį ir iškart nuvarius į centrą, tai ispanų kvartalas iš tikrųjų paliks tokią labai dvejopą jums nuomonę. Iš vienos pusės jūs pagalvosit, kad Neapolio centras, kaip tai gali būti, tai tiesiog nėra proto suvokiama. Nu, pavyzdžiui, jūs tiesiog einat, jisai toks kalniukas yra, jūs pavyzdžiui tiesiog einat ir pirmam aukštai jūs matot, kaip svetainėje žmogus žiūri televizorių. Tai reiškia, maždaug 3-4 metrai maksimum skiria jūs nuo to žmogaus, kuris sėdi savo namie ir valgo, pusryčiauja, vakarieniauja, žiūri televizorių ir užsiima savo būties reikalais. Po to jūs nusileidžia šiek tiek žemiau ir jūs matot, kaip išeina, pavyzdžiui,
moteris su savo vaiku ir vietoj durų jie tiesiog naudoja tokį kartoną. Jį pakelia, patys praeina ir po to vėl uždengia kartono durų praėjimą ir viskas. Labai didelis kontrastas, iš tikrųjų kažkas neįtikėtina. Kas liečia naujus pastatus, mes matėm tik tai kelis dangoraižius, kadangi miestas yra gan senas, tai suprantama, kad tenais naujų pastatų yra labai labai mažai, bet tie patys senesni pastatai yra labai prasti, labai prastai yra prižiūrėti ir man atrodo, kad jie ilgai neišlaikys. Bet italai turbūt jie įpratė taip gyventi ir mums, lietuviams, ypač jeigu jūs pirmą kartą esate Europoje, jums tiesiog bus taip protų nesuvokiami. Kaip žmonės gali gyventi tokiam mieste, tokioje šalyje, būtent tokiom sąlygom. Kas dar nustebino pačiam Neapolio centre, tai iš tikrųjų tos parduotuvės yra ir mums įprastų parduotuvių, ta pati Zara, Massimo Dutti ir taip toliau, bet yra ir kitos parduotuvės, toj pagrindinėje, sakykime, gatvėje, kur visi apsipirkinėja. Ir tose parduotuvėse galima surasti drabužius. Už 15 eurų galima, pavyzdžiui, nusipirkti batus, po 10 eurų buvo moteriški batai, galima nusipirkti švarką po 20 eurų, po 15 eurų. Tik prasme, kainos tikrai gan žemos, nedidelės ir tos parduotuvės kai kada primena, aišku, Gariūnus, tai yra turgų, kai kada, iš tikrųjų, tai tiesiog labai gražus, didelis, stilinga šopas, stilinga parduotuvė, bet kainos ten labai labai žemos. Aš galvoju, kad tenais pamatysiu vien tik tai Dolce Gabbana, Armani, Versace, nei vienos beje tokios firminės parduotuvės Neapolio centre mes nepamatėm. I'll be back. Man, don't bullshit me. I'll be back. No me vuelvo a enamorar, me da miedo la tristeza. Taip pat mes nepamatėm nei vienos prabangios mašinos, ta prasme, nei vieno prabangaus arba kokio nors sportinio, hiperkaro, Ferrario, Lambo, dar kažko mes tikrai nepamatėm, maksimum, ką matėm, tai Mercedes'ą ir tai turbūt S klasės, mane mačiau ir BMW trečiukas, penktukas, o dažniausiai tai yra tiesiog labai maža turi automobiliai, visi absoliučiai nudaužyti. Nežinau, kodėl žmonės sako, kad kada mes perkam automobilį iš Italijos, tai yra tarsi privalumas. Iš tikrųjų, visi automobiliai apdaužyti, maždaug 90% automobilių yra tiesiog padraskyti, įbrėžti, kažkur bamperis jau yra pakybęs kažkur veidrodžio, nėra kažkur nudaužytas tas veidrodis, kažkur žibintas sudaužytas ir taip toliau. Ai, užraktas. Užraktukas. Bet žiūrėk, kokiam automobilį, aš galvoju, čia Lambo stovės ar Feras koks. Tai jis gal nesulambytas dar. Aaaa, supratau. Kas liečia pačius italus? Nu, okei, sakysiu ne italus, o Neapolio gyventojus. Nes italų nemačiau, tarsi mes matėm vien tik tai gyventojus, kurie yra iš Neapolio. Galbūt iš Romos, iš Milano, galbūt iš kitų miestų. Žmonės gyventojai yra visiškai kitokie, bet ką mes pamatėm, tai pamatėm daug, negalbūt netgi ne piktų žmonių, bet labai tokių neemocionalių iš teigiamos pusės žmonių. Jeigu jie ir turi ir patiria kažkokias emocijas ir tas rodo emocijas, tai dažniausiai, bet jau man tai pasirodė, kad jos yra gan negatyvios. Jeigu jie kalbasi telefonu, tai labai daug gestų telefono kalboje netgi, nors ir pašnekovas jų nemato. Labai daug pykčių šiaip gatvėje pamačiau, bet kiek aš žinau, tai yra jiems įprasta, tiesiog pipsiant pastoju. Riekaujot kažkaip ištraukti ranką pro langą ir bandyti kažką įrodyti, tai yra normalu. Iš tikrųjų, mes bandėm, ne aš vienas, mes bandėm keliese vis pastebėti pačius italus ir pasižiūrėti, ar jie šypsosi. Labai retai, kada jūs pamatysite besišypsantį italą. Nežinau, galbūt tokie žmonės, galbūt kažkaip pas juos tai priimta, bet netgi mūsų niujoje Lietuvoje, kaip mes jau taip, bent jau taip galvojam, žymiai daugiau šypsanų jūs pamatysite mieste negu Neapolyje. Kas liečia aptarnavimą? Aptarnavimas iš tikrųjų puikus, vat kas liečia aptarnaujantį personalą, tai jisai šypsosi žymiai daugiau, jisai yra paslaugus, visada gerai atrodo padavėjai arba padavėjos, beje, padavėjų vyrų yra žymiai daugiau ir jų amžius nėra kaip pas mus ten iki 22-23 kažkur metų, ne, ten 25, 35, 45, netgi metai. Iš tikrųjų, padavėjų yra labai nemažai tokių ir jie labai kokybiškai aptarnauja, iš tikrųjų labai neblogai netgi kalba angliškai, galima su jais susikalbėti. Kas liečia maistą? Maistas, žinokit, labai geras. Visos tos picos, kurias jūs kada nors ragavote kitose šalyse, turbūt, nu, bent jau Lietuvoj, nesvarbi, kokia tai yra pizzerija ir kiek jūs esate jų išragavę, Express pizza, Chili pizza, Charlie, Jurgis Drakonai, Pizza Jazz ir taip toliau, ne viena pizza netgi šalia iš tikrųjų nestovė būtent tų picų, kurias gamina būtent Neapolė arba Italija. Kažkas netikėtino, atrodo, ingredientai labai paprasti ir man prieš tai pasakė, kad būtinai paragauk margaritą. Nu, sakau, tengi padas, pomidorų pasta ir šiek tiek sūrio. Sako, taip, bet paragauk. Ir iš tikrųjų ta margarita, jinai visiškai kitokia pizza, kadangi visa esmė ten padė. Nežinau, tas padas jisai yra neįtikėtinas, jisai pats labai skanus ir man atrodo, kad jeigu jį atneštų absoliučiai be ingrediento, manau, kad mes jį suvalgytumėm ir liktumėm patenkinti, nes jisai labai labai skanus. Draugai mūsų valgė, aš tik tai vien picas valgė, draugai mūsų valgė ir makaronus,
mums irgi pasakė, kad visai neblogai. Desertai iš tikrųjų labai skanus. Pasakė mums kas, Martynas sakė? Jo, kas sako, o Martynui kažkas sakė. Garočiu, gausiu taip, kad baba yra kažkas. Super afigienos desertas, kurį būtina paragauti, nes jisai yra tipo išrastas, pagamintas Neapolį. Kiek baba? Kažkai euros aštuom? Are you going to kill me? O šalia po 4 eurus. Žulikų šalis, hebra, žulikų šalis. Tas pas baba. Pakuoja va mūsų baba. O aš labai norėjau paragauti kanolą. Čia mano, tavo baba. Bet jau šla kažkai gėsta. Duok man baba paragauti. Tai tu filmu, kaip aš ragauju. Na prasme, net išla kažkokia, neaišku. Bet yra vienas, bet italai, kad ir kaip bebūtų man keista pačiam, ir mes visi stebėjomės, bet italai nemoka gaminti kavos. Pas juos labai keista kultūra kavos, dažniausiai jie geria espresso ir viskas. Kaip mes mėgstam tą juodą kavą, tai čia liaudiškai tariant amerikano, jie beveik negeria tokios kavos. Latte, tai žodis itališkai reiškiantis tik tai pieną, jeigu paprašysit, pasakysit latte, jums atneš tiesiog šilto pieno ir tai ne visa netgi šilto. Kapučino jie labai keista daro, aš 3 kartus geriau kapučino, visi 3 kartai būdavo tarsi neskvikas su daug cukrus. Man atrodo, kad jie į kavą įpila kažkiek pieno ir dar kažkokio tai sirubo prideda, nors ir dar atskirai atneša cukraus. Tai draugai, tie iš jūsų, kurie mėgsta kavą, skanę kavą, kofeinas, vero kafe, kaif kafe, žinokit, ten jūs nuliusit, nesurasit, nu bet mes Neapolį nesuradom nei vienos vietos, kur tinkamai mums pateiktų tą kavą skanę. Ką tik seniausiai Neapolio kavinė atsigėrėm kapučino kažkur 120 ml. 9 eurus! 9 eurai! Mano nusivylimui nėra ribų. 9 eurai. Už 120 turbūt mililitrų kapučino. 9, Karlai! Kągi aš, draugai, išsivežiau arba atvirkščiai atsivežiau iš Italijos į Lietuvą. Iš tikrųjų, tai atsivežiau labai daug patriotizmo. Aš supratau tik tai vieną, kad, nežinau, čia turbūt, galbūt tik tai mano galvoje, aš labai tikiuosi, bet iš tikrųjų tai tiesa yra kitokia. Labai daugelio mūsų galvoje yra taip, kad Lietuva yra maža šalis, čia yra prastai, prastos sąlygos, prastas klimatas, šalta, nedaug gyventojų. Daug bėdų pas mus. Bet kai aš atvažiavau į Italiją, kai aš pabuvau bent jau kelias ten tas dienas, aš supratau, kad žmonės Lietuvoje yra žymiai malonesni, mes daugiau šypsomės, mes labiau paslaugus, mes turim kažkokį etiketą, mes praleidžiam kitas mašinas, kitus vairuotojus gatvėje, jeigu kažkas išlenda. Mes ne tiek daug maigom tą signalą, mes nesipykstam taip dažnai, mes nemėtom nuorukų, mes pavalgę ledų mes nemėtom iš karto šiukšlių ant žemės, mes surinkam šuns ekskrementus, mes labiau šypsomės, mes prilaikom duris ir taip toliau. Tai žinokit, numeris vienas, ką tikrai galiu pasakyti, kad mes esam labiau atsibūdę, mes esam labiau adekvatus, bent jau man tai pasirodė. Mes žymiai mažiau vartojam to netinkamo blogojo maisto, mes žymiai mažiau rūkom. Kiekvienas italas, nu bene kiekvienas italas iš tikrųjų rūko ir jiems nesvarbu, ar tai yra kažkoks pastatas, ar tai yra laukas, ar tai netgi yra metro. Mes matėm tokį vaizdą, kai aš priejau prie policininko jau stotyje paklausti, kaip nusileisti iki metro. Čia buvo pastatas uždaras ir policininkas rūkė ir prieš pat man jo paklausiant, jisai tiesiog rūkė, metė nuoroką, sutraiškė ir atsakė į mano klausimą. Ta prasme, jų tiesiog yra tokia kultūra. Taip kad, draugai, smagi kelionė, pamačiau, kas yra Italija, pamačiau bent jau, kas yra Neapolis, aplankiau Vezuvijų, atsivedžiau daug patriotizmo ir aš manau, kad mes daug ką čia nuveiksim. Matau, kaip mes judame į priekį, ta prasme, kai man buvo 10 metų, aš pamenu, koks buvo bardakas tam pačiam Vilniuje arba kituose miestuose, dabar pas mus yra gražu, švaru ir mes žymiai pozityvesni žmonės esam. Taip kad, draugai, nenuleiskit rankų, toliau judame į priekį, viskas mums pavyks. Draugai, jūs labai dažnai manęs klausiat, iš tikrųjų, kaip pradėti vloginti, kaip pradėti filmuoti, kokią įrangą reikia naudoti ir taip toliau. Iš tikrųjų, tai labai didelę klaidą padaro žmonės, kurie iš karto prisipirka tuos didžiausius fotoaparatus arba tas vaizdo kameras ir iš tikrųjų net nemoka jomis tinkamai naudoti.
naudotis, nes mano patarimas jums yra numeris vienas, žinokit. Tai ar va, jūsų telefonas, jeigu jis geresnis ir, ir iš tikrųjų turi neblogą kamerą, arba tiesiog va, tai, ką dabar laiko rankui būtent mano žmona, tai yra mažas, nedidelis sisteminis fotoaparatas. Ir rekomenduočiau iš tikrųjų jums, kad jisai turėtų stabilizatorių, tai būtų iš tikrųjų super variantas, bet jeigu neturi, tai dar, bet numeris vienas, ką jisai turi turėti, tai žinokit išorinio mikrofono jungti. Ir dabar pasižiūrėkit, tai yra garsas, kuris filmuojamas. Žiūka mikrofoną. O dabar, vat jūs išgirdot, mat tą skirtumą, ne? Kai garsas yra filmuojamas tiesiog, tai yra rašomas tiesiog į fotoaparatą įmontuotą jau mikrofoną. Skirtumas akivaizdus, vėlgi tuo įjungsit ir iš... Tai va, draugai, pasižiūrėkit, kad būtų nedidelis mažas, kad bet kuriuose situacijose jūs galėsitumėt tiesiog paimti tą nedidelį fotoaparatą, ištraukti iš rankos ir pradėti filmuoti. Nu ir pagrindinis, aišku, dalykas, tai draugai, tiesiog nesidrovėti. Jūs niekada neperskaitys kažkokios tai knygos, kuriuos pasakys, kaip iš tikrųjų reikia filmuoti, kaip nesidrovėti ir taip toliau. Tai čia tiesiog yra praktika. Pirmas video bus šlamštas, 10 video bus geresnis, 100 bus dar geresnis, 1000 bus tiesiog superinis. Nufilmuosit dar 1000, sakysit, ta 1000 buvo toks šlamštas, dabar vat yra kokybė. Ir taip maždaug kas 1000 kartų jūs sakysit, wow, koks aš buvau kaušas, o dabar esu specas. Praeis metais sakysit, ne, dabar esu specas, tada buvau kaušas. Ir tai visą gyvenimą. Visas šitas vlogas, draugai, kurį jūs matėt, buvo nufilmuotas būtent šitą kamerą. Būtinai komentaruose parašykit, kaip jums kokybė, kaip jums garsas ir kaip jums iš jūs Italija, kaip jums tas šiukšlynas, kurį mes jums parodėm, bet iš tikrųjų mes rodėm tai, ką patys metėm per savo dvi akis ir rodėm per jūsų didelį tą objektyvą. Būtinai pasakykit like ir uždėkit savo varpelį, ta prasme, kitą kartą, kai pasirodys naujas video, YouTube'as jums tiesiog kartą subipsens ir pasakys, kad Zizas paleido naują video. Na ir būtinai komentaruose parašykite, ar jūs buvot Italija, kokiame mieste jūs ten buvot ir kokį įspūdį paliko būtent tas Italijos miestas jums. Iki.